Labadiena, mėly sekėjai, esu Vytautas Abraitis, gydytojas medicinos mokslų daktaras. Nesunku pastebėti, kad visi portalai, televizijos, tiesiog priviso kaip tarakonų įvairiausių mitybos ekspertų, kurie mums aiškina, kad jau kenksminga ne tik tai mėsa, pienas, pieno produktai, grūdai, bet jau ir vaisiai, kai kurie uogos, kai kurios net daržovės, kai kurios. Žodžiu, dėl to savo Patreon platformai smulkiai ir aiškiai išdėstysiu, koks kūno masės indeksas perspektyviausias ilgam išgyvenimui, sveikam išgyvenimui. Tuo labai pradžiuginsiu savo sekėjus, tokius erotiškai sultingus kaip aš, neperkudusius. Ir dabar galvoju, ar tas mitybos kažkokiu keistenybių mums brukimas, ar tai irgi yra, ar tiesiog neturi ką rašyti tie portalai, ar irgi sąmoningas kažkoks panikos kelimas, kaip su tom idiotiškom kaukėm, niekam nereikalingom, kaip žmonės vertėsi į durnius tiesiog iš panikos, kaip su tais kažkokiais dar idiotiškesniais drakono dantimis, iš kur iš Lietuvos juokiasi visas pasaulis. Gal tai yra tikslas šitas, kad kažkas biznį padarytų. Supraskit jūs, mitybos pliurpalai, ekspertai kabutėse, storas žmogus supranta, kad jis nuo maisto storėja, kaip ir alkoholikas supranta, kad jis žudosi alkoholiu, rūkorius, narkoman, visi jie tą supranta, dundukai jūs. Ir tai yra obsesinis valgymas, jis slopina nerimą, nerimas yra baisus jausmas. Nuo nerimo žmogus gali eiti ir pasikart. Jau geriau žmogus, galbūt jis neturi geležinės valios, jau geriau tegul žmogus, tėvas, pavyzdžiui, 150, ten truputėlį prakaitų pasmirda ar kokią kėdę sulaužo, bet savo vaikui jis gyvas. Ir nevarykit žmonėm kompleksų. Iki.